Labas rytas. Smagu jūs vėl čia matyti ketvirtąjį kartą metinėje Lietuvos banko konferencijoje. Atsiprašau šiek tiek už pavėlintą pradžią. Mūsų renginys auga, didėja. Iš pradžių buvo neformalus, tai buvo ir savotiškai įdomu Lietuvos banko nedidelėje salytėje. Buvo toks atviras, neformalus pokalbis. Tikiuosi, ta dvasia išliks ir šiame padidėjusime renginyje ir kitoje vietoje. Na ir iš pradžių manęs paprašė, šiek tiek padarius įžangą, sudaryti galimybę parodyti filmuką. Tai prašau, pažiūrime trumpą parengtą filmuką. Anticiklinio kapitalo rezervą. Sprendimams būtina išsami analizė. Rengiame reguliarias apžvalgas ir apklausas, kuriuose įvairiais aspektais nagrinėjame padėtį nekilnojamojo turto rinkoje ir jos tendencijas. Tyrimams naudojame įvairių šaltinių duomenis. Plečiame mikroduomenų bazes. Didiname tarp institucinį bendradarbiavimą. Būdami Europos centrinio banko dalimi, remiamės tarptautinę patirtimį. Kodėl reikia aktyviai? Stebėti nekilnojamojo turto rinką. Statybos ir nekilnojamojo turto veikla svarbi visai ekonomikai. Sukuriama pridėtinė vertė. Sektoriuje dirba 107 tūkstančiai gyventojų. Šokai nekilnojamojo turto sektoriuje gali daryti didelį poveikį viso šalies ekonomikai. Su nekilnojamojo turtu susijusios paskolos esminė kredito įstaigų turto dalis. Būsto paskolos sudaro didžiąją dalį namų ūkių įsipareigojimų kredito įstaigoms. Aktyvus statybų sektorius teigiamai veikia įmonių plėtrą, skatina gyventojų vartojimą, taigi auga ekonomika. Būstų pirkimas – svarbiausias didžiosios dalies namų ūkių finansinis sprendimas, veikiantis visą tolesnį jų vartojimą bei išlaidas. Kai ekonominė krizė įvyksta kartu su negandomis nekilnojamojo turto rinkoje, pasekmės būna ilgalaikės ir skausmingos. Niekas negali būti užtikrintas, kad kainos ir aktyvumas nekilnojamojo turto rinkoje tik augs. Todėl Lietuvos banke siekiame objektyvaus ir gilaus nekilnojamojo turto rinkos vertinimo. Mūsų tikslas – tvarus nekilnojamojo turto rinkos indėlis į šalies finansų sistemos stabilumą ir ekonomiką. Kaip veikiame rinką? Kas antras nekilnojamojo turto sandoris finansuojamas paskolomis. Būtent per kreditus ir veikiame nekilnojamojo turto rinką. Nustatome atsakingo skolinimo nuostatus. Tai yra pradinį būsto paskolos įnašą, vidutinės paskolos įnašą. Na ir po tokios įžangos pereinu prie pranešimo. Laiko turiu nedaug, todėl kai kurias skaidres, kurios daugmaž visiems suprantamos, aiškės, manau, kad čia rinkos dalyviai pakankamai situaciją gerai žinot. Paskutiniu metu ir tų naujienų nemažai buvo po naujųjų metų. Taigi, ką šiame pranešime aš bandysiu apžvelgti, tai yra situacija būsto rinkoje. Čia bus daugiausia rizikos rodikliai, kuriuos mes žiūrime, kurie signalizuotų, kad situacija rinkoje yra įkaitusi. Na ir paskui pažiūrėsiu, kurios būsto rinkos veiksnius. Ir du tokie akcentai bus pranešimė. Tai yra Vilniaus būsto rinka, kas šio rinko yra kitaip, kodėl Vilnius yra kitoks, kodėl sostinės rinka išsiskiria iš kitų Lietuvos dalių. Na ir papildomas toks akcentas, kuris Lietuvoje dar nebuvo plačiau nagrinėtas, tai yra investavimas į antrinį būstą. Ir čia iš karto noriu padėkoti registrų centrui, kuris atsiliepė į mūsų specialų prašymą ir šiek tiek pateikė tokių naujoviškų duomenų, kurie anksčiau nebuvo matyti. Taigi, pradėsiu nuo situacijos būsto rinkoje. Tas rizikos, kaip mes stebėme rizikas, tai yra būtent kainų kaita, kaip greitai jos kinta, koks yra pats kainų lygis, kokie yra kainų lūkesčiai, nes tie lūkesčiai gali būti savaime išsipildantis ir jie lemia ateities kainas. Na ir aišku, kiek žmonės rinkos dalyviai jie užsiskolina, kiek jie įsiskolina dalyvaudami toje rinkoje, nes kuo jie labiau įsiskolina, tuo labiau pažeidžiami. Taigi, pradėkime nuo bendros situacijos. Rekordinis, tiesa gal ne visai teisingai sakyti, rekordinis sandorių skaičius, bet sandorių labai padaugėjo. Lygiai taip pat ir kainos yra atsigavusios. Kainų augimo metinis tempas paspartėjo paskutiniais duomenimis. Čia šiuo atveju mes naudojame statistikos departamento indeksą ir paskutiniai duomenys yra trečio ketvirčio. Statistikos departamentas, jų duomenys galbūt jie metodologiškai yra tvirčiausiai, bet jie vėluoja labiausiai. Nepaisant to, mes
Čia pateiktas šis rodiklis, nes jisai turbūt bene geriausiai atspindi situaciją, atsižvelgia į daugiausia veiksnių. Na ir žvelgiant plačiau, kaip Lietuvos rinka atrodo pasaulinėme kontekste, tai čia šiuo atveju yra žalia linija yra tarptautinio valiutos fondo rodiklis, tai yra vidutinės ar būsto kainų pasaulyje indeksas. Kaip matome, panašios tendencijos buvo tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje. Pasaulyje, kadangi pasaulis yra didelis, tas kainų pakilimas ir kritimas jis buvo netoks skaudus kaip Lietuvoje. Lietuvoje viskas yra labiau, kintamumas yra kainų žymiai didesnis. Labiau kilo, labiau krito ir labiau sparčiau atsigauna, lyginant, jeigu vidutiniškai pasaulyje. Mes pasaulio dalis ir vis dėlto niekur nuo to nepabėgsime. Pereinant prie lūkesčių, iš tikrųjų lūkesčiai, jie nėra tokie, kaip sakyti, pernelyg stiprus, tačiau optimizmo tikrai daugėja. Šiame paveiksle tiesiog yra pavaizduoti komercinių bankų lūkesčiai. Lūkesčiai matuojami kaip tų, kurie mano, kad kainos didės, ir tų, kurie kainos mažės, skirtumas tarp šitų dviejų grupių. Juodalinė yra bankų lūkesčiai, raudona yra namų ūkių lūkesčiai. Dar kaip matome, namų lūkesčiai nuosekliai stiprėja. Žvelgiant pagal kitos mūsų apklausos nekilnojamo turto rinko dalyvių duomenys, kurie netgi tiksliau jinai lūkesčius matuoja atskiruose miestuose ir atskirų miestų segmentuose, matyti, kad Kaune lūkesčiai kiek stipresni negu Vilniuje. Vilniuje lūkesčiai kiek krimsta, lyginant su to, kas buvo 16 metų viduryje. Vėlgi iš tos pačios rinkos dalyvių apklausos yra atskiri klausimai apie pasiūlą paklausą. Ir čia matyti, kad Vilniuje daugėja manančių, kad pasiūla mažės, ir lygiai taip pat galvojančių, kad ir paklausa, tiek pasiūla, tiek paklausa mažės. Tai yra, ką matėme ir prieš tai buvusio skaidrėje, kad tas optimizmas Vilniuje šiek tiek priblėsės, tačiau nepaisant to, vis tiek optimistai vyrauja. Kaune tas optimizmas yra stipresnis. Na ir tačiau paklausos atveju dešinioji paveikslo dalis yra matyti, kad daugiai manančių, kad paklausa didės ir kad mažės. Aišku, ta dalis manančių, kad paklausa didės yra didesnė, kad mažės jinai nedidelė, bet didėjanti. Ir kaip matome, būtent paklausos atveju netgi neapsisprendusių, kurie mano, kad nieko nevyksta, dalis reikšmingai mažėja. Tai yra, lūkesčiai polarizuojasi. Vertinant patį kainų lygį, mes tradiciškai padarome tokį įvairių tų rodiklių, nes vieno rodiklio tikrai nevertinsi, koks tas kainų lygis, ar jisai pateisinamas, ar jisai nutolęs nuo fundamentalios pusiausvyros. Čia yra pavaizduoti trijų rodiklių išsibarstymas. Ir kaip matote, mediana šių trijų rodiklių, jinai vis dėlto yra mažiau nuo to fundamentaliaus vidurkio. Nors čia reikia pasakyti, reikia atsargiai vertinti tokius rodiklius, nes tas vidurkis Lietuvos laiko eilutė jinai nėra ilga. Ir kadangi jinai nėra ilga, tas vidurkis jisai ne visai galbūt atspindi tą ilgalaikę tendenciją. Tai čia reikėtų vertinti atsargiai ir tie trys rodikliai, kurių nepaminėjau, tai yra kainos ir pajamų santykis, yra ekonometrinis modelis ir vadinamasis HP filtras. Tai yra tik vienas papildomas toksai indikatorius, kadangi rinkos dalyviai jo patys būtų sudėtinga jiem patiem pasidaryti, mes tokius rodiklius skaičiuojam, tiek Europos Centrinis bankas ir kiti skaičiuoja, tai mes pagal tą pačią metodologiją juos irgi pasiskaičiavame. Na, yra vienas rodiklis, kuris jau virš tos nulio reikšmės, tačiau, kaip sakiau, bet kuriuo atveju matyti ir tas klaida matyti, kad kainos kažkur, vertinant pagal šitos rodiklius, yra kažkur tai liktai savo vietoj. Žvelgiant, vertinant pagal būsto įperkimumą ir palyginus kainas Vilniuje su kitomis sostinėmis, kitų šalių sostinėmis ir kitose miestuose, matyti, kad už vieną vidutinę algą Vilniuje galime nusipirkti mažiau kvadratinių metrų negu vidurkis. Tiesa, tas skirtumas nėra labai didelis, tačiau vis dėlto tai rodytų, kad Vilniuje įperkamumas prastesnis bent jau negu Rygoje ir Taline. Ir kainos šiek tiek yra galbūt aukštesnis. Londone, pavyzdžiui, galima. Jo, Londone situacija, kaip matote, Londono, Stokholme ir Londone kainos yra aukščiausios visoje šitoje miestų grupėje. Na, tai yra buvo sudėtinga šį paveikslą sudaryti. Tikrai kolegos ir specialistai, kurie darė, tie duomenys ne visada palyginami, todėl vėlgi atsargiai vertinčiau, tai yra dar vienas tik tai iš indikatorių ir vienas iš būdų pasižiūrėti, ar tos kainos pagrįstos ar nepagrįstos.
Na ir bene paskutinis rizikos termometras, ar kaip čia pasakyti, yra, kiek skolintų lėšų dalyvauja rinkoje, kiek žmonės įsiskolina, užsiskolina, ar didelis yra finansinis svertas. Na ir kaip matome, tas žalias fonas, tai yra naujos būsto paskolos, kreditavimas atsigauna, srautai didėja ir paskolų apimtys. Tačiau ir paskutiniais 2016 metais ta dalis sandorių tiek pagal skaičių, tiek pagal vertę, jinai irgi padidėjus yra. Ypač pagal vertę šaliukas labai stiprus. Ką tai rodo? 60-70% tai rodo, kad rinka labai jautri ir labai priklausoma nuo kredito. Kreditas yra kaip tas dopingas, kuris visą rinką palaiko. Jeigu kredito kranelis užsisuktų, rinkos lauktų turbūt reikšmingi pokyčiai. Tai yra kartu ir tai pasako, kad Lietuvos banko makrovidensinė politika ir atsakingo skolinimo nuostatai, jie būtų turėtų pakankamai stiprų poveikį turbūt. Tai kitas dar vienas būdas pažiūrėti, vėlgi čia mes bene pirmą kartą rodom šią informaciją, tai yra atsakingo skolinimo nuostose numatyta bankiams išimtis, kad 5% kreditų jie gali suteikti nukrypdami nuo tų pagrindinių apribojimų, tai yra DSTR rodiklis gali būti 60%. Ir kaip matote, bankai kol kas neįtin aktyviai naudojasi tą išimtimi, toli gražu į 5% nesiekia. Ir paskutiniu metu aktyviau naudojimasi teikiant paskolas, būsto paskolas Vilniuje. Ateityje šis rodiklis bus gana įdomus indikatorius, nes jeigu bankų rizikos apetitas padidės, rinka kais bus matyti, kad tas rodiklis turbūt artės prie 5, bet kol kas bankai neišnaudoja tos laisvės, kurie jie turi. Šiek tiek nukrypti nuo kaip sakyti, bendrų rodiklių. Na ir galiausiai pereisiu prie būsto rinkos veiksnių. Ir tų veiksnių yra tikrai daug. Čia gal jie net ir ne visi, tačiau bene pagrindiniai paminėti. Jie šiek tiek vienas su kitu susiję, persidengia, tai be abejo pajamų augimas, mažų palūkanų aplinka, kreditavimas kredito pasiūlo, jau šiek tiek ir minėta. Demografiniai pokyčiai, čia vėlgi neišsiplėsiu, čia bus tik tai pora paveikslų su tuo susijusiu, nes tai plati tema, būsto pasiūlos skaita ir lankstumas ir emigrantų pervedimai į Lietuvą. Tai yra be abejo, pagrindinis veiksnys yra tai, kad pajamos didėja ir jos padidėjo 14-16 metais daugiau negu būsto kainos, mažiai ir nedarbas ir tai yra tas veiksnys, kuris iš tikrųjų prisideda prie rinkos atsigavimo. Tačiau mes, kaip Lietuvos bankas, turim iš karto perspėti, kad tie žmonės, kurie pasiėmė paskolą ir arti maksimalios galimos vidutinės įmokos 40% DSTI, dar turi rezervą palūkanų padidėjimui ir tas 50, kuris lieka pragyvenimui, jisai gali gana greit ištirpti. Na ir aišku, pati didžiausia rizika tai yra darbo praradimas. Ta rizika visą laikina, jinai tokia yra angliškai žodis binary, yra, nėra. Jeigu alga sumažėja, tai dar nieko, bet jeigu darbo nebėra, tai jau tada iš tikrųjų sudėtinga. Ir per krizę nedarbas buvo pakankamai reikšmingas išaugęs, ta rizika yra Lietuva vis dėlto yra nedidelė, maža šalis, geopolitinė rizika ir makroekonominė rizika yra didelė. Tie vėjai, kurie iš įvairių pusių ateina, pakankamai skaudžiai gali paveikti Lietuvą. Mažų palūkanų aplinka. Čia tas pats paveikslas, kurį praėjusiais metais rodžiau, praėjusiais metais buvo ta dalis tik tai žalia ir geltona dalis. Ir geltona dalis, žalia dalis buvo tai, kad palūkanos, kai mažėjo kredito, Lietuvoje praktiškai stagnavo kreditas. Tas buvo atsigavimas ekonomikos, buvo be kredito pagalbos iš esmės. Geltona dalis, kai mažos palūkanos pradėjo daryti tai, ką ekonomikos teorija ir sako. Tai yra mažesnės palūkanos didino paskolų paklausą. Šau, nubėgo per tolį. Ir tas ryšys, ta tokia kreivė pasvirusi, jisai jau kaip ir buvo pagal ekonomikos teoriją. 16 praėjusiais metais tie raudoni taškeliai praktiškai tiesi linija. Kadangi palūkanos tapo neigiamos, bankai užsifiksavo savo maržą ir būsto kreditų palūkanos praktiškai na, kažkur apie 2%, mažiau šiek tiek 2%, bet jos užsifiksavo ir dabar iš esmės kinta tik tai apimtys. Tos apimtys be abejo nuo daugelio veiksnių, nuo pajamų, ten jau reikėtų žiūrėti kitus veiksnius. Palūkanos jau nebe pagrindinis rodiklis, sezoniškumai ir kiti dalykai. Na ir taip pat svarbu pažymėti, kad mažų palūkanų aplinka skatina pirkti būstą su paskola, o ne jį nuomotis, nes tiesiog aritmetika labai paprasta. Ta nuomos įmoka, kol nuomos pajamingumas toks, koks jis yra šiuo metu, tikrai paskatos yra pasiimti paskolą, o nebemokėti nuomą.
ilgai nesustosiu. Na ir tiesiog čia mūsų specialistai tokia ir istorija, kaip sakyt, išvystė, ar kas gyvyko po krizės, kad daugelis žmonių taupė pradinį įmoką, taupė būsto paskolai. Na ir kol jie taupė, aišku, jie turėjo nuomotis ir nuomos kainos didėjo, žiūrėsim, kaip bus ateityje, apie tai bus ir kitų pranešimų. Na ir galiausiai, kai jie susitaupė ir palūkanos sumažėjo, jie pradėjo skolintis, bet jie paseno paveikslas, kurie kaip rodo, kad būsto, tie, kurie būsto paskolų klientai, jie dabar jau yra gerokai vyresni. Tai tokia ir istorija. Trumpa, bet... Na, šiek tiek vėlgi informacijos, kad... Šiek tiek papildomos informacijos, kad daugiausia kredito vis dėlto pagal apimtį sukoncentruota Vilniuje, tačiau lyginant su apskričių BVP, gana daug yra kredito Klaipėdoje. Aišku, čia patenka Neringa, Palanga ir ten yra Pajūris ir antrasis būstas. Tai lyginant su BVP, Klaipėda lyderiauja. Pagal apimtis Vilnius turi daugiau kaip pusę būsto paskolų yra suteikta būstui Vilniuje. Bendra informacija. Apie būsto kredito direktyvą, kuri įsigalios nuo 17 metų vidurio, bus atskiras pranešimas ketvirtoje dalyje, tai aš gal dėl laiko stokos net ir praleisiu šitą skaidrę iš karto. Na ir svarbus veiksnys, kuris gelbsti visina visą rinką, tai yra būsto pasiūla, tai kad ji yra lanksti ir ta pasiūla ypač stipri Vilniuje. Girdėjau iš ir čia esančių plėtotojų, kad praktiškai jie niekur kitur nestato tik Vilniuje ir nesiruošia statyti, nes tik Vilnius jie mato perspektyvą ir kad ten yra saugu, visur kitur Vilnius siurbia kaip sostinė ir gyventojus ir ten yra perspektyva, akivaizdžiai tą ir matome jų sprendimuose, kad pasiūla didėja. Atsiranda tiesa ir Kaune projektų yra ir Klaipėdoje, bet aišku Vilnius yra dėmesio centre. Na ir administracinė našta sumažėjusi leido pagreitinti tas ciklas, tas laiko tarpas nuo idėjos iki realizacijos leidimo statybai, jis yra gerokai sutrumpėjęs. Emigrantų įtaka. Praėjusiais metais tai buvo vienas iš pranešimo akcentų. Na ir panašu, kad tas veiksnys niekur nedingęs. Čia taip įdomiai pažiūrėta frazės būtai. Paieškos iš tų interneto naudotojų, kurie Jungtinėje karalystėje ir Norvegijoje. Ir kaip matote, tų paieškų dažnumas tebe didėja. Tai rodo, kad tie žmonės migracijoje, jie galbūt užsidirba, susikaupė, bet jie domisi nekilnojimo turtu čia. Tas santaupas jie rinka vietinę supranta, jie linkia čia investuoti. Nors, kaip aš sakiau ne kartą, jie galbūt nesuvokia, kad jie gal ir net nebegrįš. Jie vis tiek nusiperka tą būstą. Nes jiems smagu, kad jie dabar gali jį turėti, jie emigravo todėl, kad jo negalėjo turėti galbūt, jie jį nusiperka, turi, bet kas bus toliau sunku pasakyti su tuo jų įsigytų būstu. Na ir čia tiesiog vėlgi apie tą emigraciją, kurioje yra sukaupta emigravusių žmonių suma, tai artėjom prie 500 000. Ir tie pervedimai, jie kažkiek čia yra slenkanti keturių ketvirčių suma, jinai tokia banguojanti, bet paskutruoju metu šiek tiek sulėtėjo pervedimai. Na, o dešinėje tas paveikslas, kuris neįrodo, bet tarsi, na, labai jau toks, kaip sakyt, suponuoja, kad iš tikrųjų tas ryšys, kad emigrantai nemažą dalį pinigų skiria būsto įsigijimui. Čia geltonas spalva pažymėjau. Taškai yra 3 2016 metų ketvirčių duomenys, tai dar jie, sunku pasakyti, ar jie tą koreliaciją dar palaiko ar ne, reikia daugiau duomenų, bet jie visi raudoni taškai, nuo 2009 metų ta koreliacija, na jinai buvo. Įrodyti negalim, kad tikrai tie migrantai pirko ir kad jie, kaip sakyt, bet va, tas ryšys, jisai labai įdomus ir na, tikrai kaip hipotezė, tikrai jos negalim atmesti. Na ir čia pabandyta pamodeliuoti, tai yra ta raudonas fonas, tai yra būsto sandorių vertė. Žalias fonas, mes tikrai žinome, kad ta žalia suma buvo panaudota būsto įsigyti, nes tai yra būsto kreditas, būsto paskolos. Na, ten gal šiek tiek yra renovacijai, tai yra remontui būtų šiek tiek sumų, bet sakykime tiek ir jeigu pridėjus visą sumą, kas yra aišku ne visai tikslu, visus pervedimo iš užsienius kažkokie tik jų dalis, tai... Na, tad tie pervedimai, iš tikrųjų, jeigu kažkuri dalis jų skiriama būstų, jie gali būti pakankamai turėti stiprų poveikį būsto rinkai. Vilniaus būsto rinka, kasgi čia kitaip? Sostinės rinka, akivaizdu, kad kainos didėjo sparčiai, lygiai taip pat ir sandoriai didėjo sparčiau negu kitose Lietuvos didmiesčiuose.
Ir Vilniuje specifinė situacija, kuri iš tikrųjų tą rinką kaitina ir kuri padeda jos gyvybei ir dinamikai, tai yra demografinė situacija, kai būtent yra gana didelė ir bene didžiausia dalis, jeigu matuojant 5 metų intervalais, tai yra tų mokių ir kaip čia motivuotų būsto paskolų klientų. Ir jų ta dalis yra padidėjusi, tai čia būtent yra grupė berods nuo 25 iki 35 iki 40, labai stipri dalis gyventojų, kuriem to būsto reikia ir kurie tikrai to būsto ieško ir tikėtina jį įsigis ir skolinsis iš bankų. Lygiai taip pat tendencijos vedybų ir, kaip čia pasakyti, naujagimių tendencijos irgi palankės Vilniuje. Didėja tiek, ar laikosi pakankamai stiprus tiek vestuvių, tiek naujagimų skaičius, tai be abejo irgi, jeigu yra kuriama šeima arba atsiranda vaikų, tai yra, tokios šeimos yra potencialus nuo savo būsto paklausos šaltinis. Na ir aišku, kad algos Vilniuje yra didžiausios, ypač prie to dar prisideda irgi paslaugų centrai. Čia kaip pavyzdys yra informacijos ir ryšio įmonių skaičius, žali stulpeliai, na ir jų grinasis darbo užmokestis į rankas tose įmonėse. Kaip matom, tendencija kylanti ir tai be abejo irgi prisideda prie rinkos aktyvumo Vilniuje. Vilnius dar įdomus tuo, kad aišku yra mokių klientų, yra tos demografinė grupė stipri, bet jau čia buvo ir pranešta šiais metais kiti rinkos dalyviai, kurie stebi rinką, kad daugėja naujos statybos būtų pirkimo. Žmonės noriai perka naujos statybos būstus. Na ir ta pirminė rinka, jinai iš tikrųjų išsiskiria lyginant su kita Lietuva. Ir tas matyti ir kainose. Dabar čia yra registrų centro duomenys ir kaip matote, pirminė rinka naujos statybos būstai centre jau, sakykime, kainos yra panašios tokios, kokios buvo 8 metų pradžioje. Antrinės senesnės statybos būstai, jie dar vis mažesni negu 8 metais. Tačiau Vilniuje vis dėlto tas segmentas, jisai pakankamai stiprus ir šiuo metu, kas labiausiai patraukė dėmesį, būtent nauji rekordai prestižinėme segmente. Tai yra ir iš tikrųjų įdomių projektų ir gražių ir ten yra kvadratinio metro kainos pakankamai spūdingai, tai patraukė spaudos dėmesį. Na ir aišku, gali sudaryti įspūdis, kad visa rinka tokia ir čia viskas taip stipriai kyla, bet nepamirškim, tai yra specifinis segmentas. Jeigu tas segmentas, jis galbūt yra kitoks, ir jeigu kainos ir kris, na, kam rūpi turtuolio ašaros, aišku, galima ir taip sakyti. Na ir kitas akcentas šio pranešimo, tai yra būsto nuomai pirkimas. Tai yra, kaip minėjau, dar kartą noriu padėkoti registrų centrui už pateiktus duomenis ir paskaičiavimus. Na ir pažymėtina, kad mažas palūkanos didina tokių investicijų patrauklumą. Kita vertus, ir neseniai Jungtinėje karalystėje buvo atskiras, būtent jie tyrimą darė ir jie galvojo, ką daryti ir žiūrėjo priemonių, kaip suvaldyti tokių investicijų poveikį, galima neigiamą poveikį finansiniam stabilumui, nes būtent tokia paklausa, jie stiprina būsto kainų ciklus, tiek pakelimus, tiek nuosmukius. Ir sukelia kainas. Ir įdomu tai, toks paradoksas gali būti, kad tas buy to let, jisai gali sukelia kainas, padidėja ir lieka mažiau būsto tiem kitiem žmonėm, nes kainos yra didesnės. Ir tie kiti žmonės dėl padidėjusių kainų, jie priversti nuomotis. Tai yra tie, kurie perka investiciją, jeigu pasiūla nereaguoja, tai jie patys tiesiog gali ir sukelti nuomos kainas. Tai yra toksai paradoksas, ta pusiausvyra, kuri gali būti, na, ne tokia kaip ekonomikos teorija galbūt tikėtųsi, kad jeigu pasiūlos, nuomojamų būstų pasiūlos daugėja, tai nuomos kainos turėtų krist, bet toli gražu gali būti ne taip. Nes tiesiog tie, kurie galbūt pirktų, jie nebeiperka, nes kainos sukilo. Na, čia tiesiog galimi įvairūs variantai, kartais paradoksalūs. Kiekvieną atvejį reikia žiūrėti individualiai, aišku. Na ir tyrimai rodo, kad tokios paskolos, jos yra net čia kaip perkama, būtent tas būstas nuomai perkamas su paskola, su skolintomis lėšomis. Paprastai tokios paskolos pasižymi ir didesnė rizika. Čia vėlgi duomenys iš mūsų pusmetinės namų ūkio apklausos. Ten apklausoje dalyvavo maždaug 1000 žmonių, 2 kartai per metus. Ir čia yra tik ta atsakysiu dalis
tie ta dalis namų ūkių, kuriems pavyko kažkiek sutaupyti. Tai yra ne visas atsakiusių skaičius, o tik dalis. Ir čia yra ketinimai, faktiškai ar jie investavo per paskutinius 6 mėnesius ir ką ketina daryti. Kaip matome, 14 metų trečią ketvirtį, kaip ir prieš eurų įvedimą, būtent rodo, kad per 6 mėnesius, tai realiai 14 metų pradžioje, buvo daugiau investavusių nekilnojamo turto, ką mes žinome ir iš patirties, kad buvo prieš Krymę, buvo nekilnojamo turto ir prieš Krymą ir laukiant eurų įvedimą, buvo kaip tik nekilnojamo turto rinkos sujungimas, tas šuolis tai rodo. Na, šiuo metu reikšmės nėra kažko išsiskiriančios. Čia irgi statistika jau nekartą turbūt matyta, kad Vilniuje oficialių nuomotojų daugėja. Čia yra informacija apie nuomotojų skaičių tą užsiregistravimą pasiemusių verslo liūdėjimus. Na ir tendencija yra didėjant ir jie deklaruoja, aišku, daugiau nuomos pajamų. Na ir čia tie naujausi duomenys registrų centro, jau jie ir patys savo pranešimės spaudai buvo bendrus skaičius paminėję. Tai yra... Tamsiai žalias spalva, tai yra antrinių būtų dalis visame būsto fonde, kuri nuo 13 iki 16 metų padidėjo nuo 11 iki 12%. Jeigu paimsime visus būstus, įskaitant ir vienbučius, ir dvibučius namus, tai ta dalis yra gerokai didesnė. Tai yra antriniai būstai, ne visi, aišku, jie dalyvauja nuomos rinkoje, ne visi jie kaip pateikiami nuomai, bet pakankamai tikėtina, kad štai tokia būstų dalis, čia vėlgi yra visa Lietuva, neatskiri miestai, yra nuomos rinkoje ir tą patvirtina ir vieno banko apklausa. Ten buvo klausimas, kokia nuosavybės formoje, berods tikrai nesuformuluosiu klausimo, jūsų būstas, kokia nuosavybės forma ir 14% atsakė, kad jie nuomojasi iš tos apklausos. Yra 14% labai arti vat, štai to 15% dydžio, tai parodo, kad vis dėlto didesnioji antrinių būstų dalis jie yra skirti nuomai. Na ir čia informacija iš Jungtinės karalystės išdo finansų ministerijos konsultacijos. Ir būtent ten yra duomenys šiek tiek senesni, kad privačių nuomojimų būstų dalis padidėjusi nuo 10 iki 19%. Jungtinėje karalystėje ta nuomos rinkos dalis yra šiek tiek didesnė. Bet irgi didėjo, bent jau nuo 2002 metų. Na ir čia turbūt akivaizdus faktas, nieko nenustebinsiu, kad vidutinis pagrindinio būsto plotas yra didesnis negu antrinio būsto plotas. Ir įdomu, čia yra 5 didmiesčiai, visas Lietuvos vidutinis rodiklis, na ir 3 mūsų kurortai. Ir nes kurortai turi savo specifiką. Na, iš didmiesčių įdomu ir tai, kad Vilniuje yra didžiausias pagrindinio būsto plotas ir didžiausias antrinio būsto plotas. Na, tokia yra specifika lyginant su kitais didmiesčiais. Tačiau kurortuose, ten kurortai vis dėlto ir didmiesčius nuneša daugelį atvejų. Ten yra vis dėlto dideli būstai, sprendžiant iš šios vidutinės statistikos. Na ir čia bene toks akcentas, pati stipriausia skaidrė, kurią aš pavadinčiau rudenos paveikslu. Yra nauja informacija, berods jinai nebuvo anksčiau viešinta. Yra būtent antrinių būtų dalis 16 metų pabaigoje ir kaip ta dalis procentiniais punktais pasikeitė per paskutinius 2 metus. Tai vidutiniškai Lietuvoje buvo 12,3. Didmiesčiuose yra kažkas tokio panašaus, nieko ypatingo per daug, didelių skirtumų nėra, Kaunas lyderiauja. Ir įdomiausia tai, kad Kaune ta antrinių būstų dalis, jinai padidėjo bene daugiausia per pastaruosius 2 metus. Tačiau kurortai nuneša, kaip čia pasakyti, ta dalis yra gerokai didesnė negu bet kuriame iš didmiesčių, ypač Neringoje, ketvirtis būstų yra antrinių būstų. Na, kiek iš jų dalyvauja nuomos rinkoje, sunku pasakyti, bet ten proporcijos yra reikšmingai didesnės. Ir ta dalis, ta antrinių būstų dalis, jinai per pastaruosius 2 metus toliau didėja. Kadangi jinai didėja, na, tikrai yra indikatorius, kad žmonės perka tą antrinį būstą. Ar jie perka už nuosavas lėšas ar skolintomis lėšomis, duomenų nėra, čia reikėtų dar toliau kapstyti ir toliau žiūrėti. Bet tai yra pakankamai rimtas signalas ir informacija, kad vis dėlto tai vyksta. Ir ta rinka, jinai ir tikrai prisideda prie kainų didėjimo ir rinkos šilimo. Na ir čia bandymas yra palyginti, kiek svarbus yra tas antrinių būtų nuomai pirkimas, kiek jisai svarbus paklausos veiksnys, na ir kartu rizikai.
kokią riziką jisai gali potencialiai. Ir čia yra absoliučiais, čia yra tik tai būtų rinka, ne būstų rinka, bet būtų. Namai čia neįtraukti, nes vis dėlto nuomai, ar kaip sakyt, pirkimas nuomai yra, tikėtina labiau yra, vyksta būtų rinkoje. Namai yra kiek galbūt tuo tikslu, tiesa, nuomojam ir namai, bet vis dėlto čia akcentas yra, mes atskirai paėmė būtus. Tai Vilniuje, pavyzdžiui, yra kiek tas bendro būtų pokytis pagal registro centro duomenys buvo ir kaip tas pokytis atrodo palyginus. Tai nereiškia, kad visi tie nauji būtai buvo įsigyti kaip antriniai būstai. Tiesiog palyginti tie du dydžiai, nes vienaip ar kitaip kažkokią tai dalį tie antrinių būstų pirkėjai, jie paklausos suvalgė, kaip sakyt, ar prisidėjo papildomai prie kitų rinkos dalyvių įsigijimų. Vėlgi čia išsiskiria matyti Kaunas. Kaune buvo antrinių būstų sandorių žymiai daugiau, negu pačių atsirado naujų būtų. Tai Kaunas šiek tiek išsiskiria, nors kažkaip Kaunas dažnai neminimas, bet ten yra daug pirkėjų, kurie nori to antrinio būsto pasirodo. Na, kitose miestuose, Klaipėdoje irgi gana panašiai, ten tie tas pokytis būtų ir antrinių būtų pokytis yra gana panašus dydžiai. Na, ir dešinė paveikslo dalis ten truputį skalė, dešinė yra kitokia, ten yra būtų gerokai mažiau, bet ten irgi tokie pirkėjai pakankamai svarbus. Na ir galiausiai išvados, beveik tilpau laiką, beveik. Tai yra, pirma išvada būtų tai, kad rinka toliau šyla, bet temperatūra nesiekia 37 laipsnių. 37 laipsniai tai būtų tai, kai jau reikia imtis priemonių kažką daryti. Tai tikrai ta kartelė, mūsų nuomonė Lietuvos banke, kad jinai nepasiekta, rinkoje vyksta visko, bet tikrai dar ne tas atvejis, kai reikėtų kažkokių priemonių, ar reikėtų prevenciškai, ar kažkaip tai tą gaisrą gesinti. Čia yra daug veiksnių, kuriuos aš jau minėjau, ir daug tiesiog, kad kainų didėjimas paspartėjo, sandorių daugiau, mažos palūkanos prisideda prie rinkos aktyvumo, lūkesčiai, emigrantų perlaidos, kredito pasiūla. Tai, kad Vilniuje išskirtinė situacija ir Vilnius yra išskirtinis ir visose kitose pasaulio šalyse sostinės yra atskiras segmentas. Tačiau sostinės svarbus yra svarbus segmentas, kadangi dažniausiai nuo sostinių prasideda tai, kas kaip banga pasklinda po kitas šalių dalis. Ir tai gali būti toks kaip iš ankstinis rodiklis, kas gali toliau atsitiks ir kitose Lietuvos dalyse. Na ir kaip jau minėjau, rinka vėsina ar gelbsti stipri pasiūla. Be to, kaip bežiūrėsime, namų ūkiai nėra stipriai įsiskolinę, gerokai mažiau įsiskolinimas mažesnis net negu Latvijoje ir Estijoje, ir bankai skolinę pamatuotai. Nepanašu, kad jie būtų dabar jau nutrūkę nuo grandinės, paprastai taip vaizdžiai tariant. Tačiau toks gausus palankių veiksnių derinys, tiesiog labai daug, visos aplinkybės yra tokios palankės, beveik visos tokios aplinkybės yra palankės, kad vienas ar keli veiksniai gali tą derinį išderinti, ar tas derinys gali suirti, nors sunku pasakyti, bet ta rizika yra. Bet tiesiog, jeigu galima ir taip pasukti, viskas taip palanku, o kainos tik auga tiek nedaug. Na, aš galiu taip pasakyti. Jeigu tų veiksnių kažkas susilpnėtų ir jie dinktų, tai poveikis kainoms galėtų būti pakankamai reikšmingas. Na ir akivaizdžių spekuliacinės veiklos požymį nematyti. Taksistai apie būstą, sako, neminė taksistų, bet taip jau populiaru tapo, kad jie likti apie tai per daug nekalba. Ir ir išskyrus va, tą minėtą antrinio būsto pirkimą nuomai, ypač tie atvejai, kai perkama su skolintomis lėšomis. Bet kuris investavimas ar akcijų rinkose ar kitose rinkose su skolintomis lėšomis yra rizikingas, tas pats galioja ir būsto rinkai. Na ir tiesiog mes turime minčių ateityje, bandysime pasižiūrėti ir iš tikrųjų kiek to antrinio būsto perkama su skolintomis lėšomis. Šiuo metu atsakingo skolinimo nuostatai šio požiūrį yra labai liberalūs. Kažkokių atskirų apribojimų tam nėra, yra tik tai vienas apribojimas, kad jeigu žmogus turi paskolą ir perka dar vieną būstą su paskola, tai yra bankam yra parėdimas, be jokių nedetalizuotas parėdimas, taikyti konservatyvesnį LTV, tai yra santykiai. Kiek konservatyvesnį nenurodyta, bet yra toks kaip principas, kaip nuostata, kad bankai turi būti šiek tiek konservatyvesnė. Tai šiuo metu Anglijoje, kaip sakiau, ten vyksta konsultacija, jie ketina kiek
sugriežtinti arba galbūt nebūtinai sugriežtinti, aišku, bet tiesiog įvesti, kad tam tikras priemonės, kad jie galėtų įsikišti reikalui esant. Na ir aišku, horizonte tos ilgalaikės rizikos, jos tebekybo, jos niekur nedingusios ir kažkada gali užgriūti pilna jėga. Čia tiesiog paminėsiu, čia vėlgi jums turbūt daugelio žinoma, mūsų Lietuvos banko makroprudencinės priemonės. Čia tik tai dalis jų, ten yra daug niansų, papildomų visokių dalykų. Na ir galiausiai užbaigsiu savo pranešimą būtent tuo dienos paveikslu, kaip akcentu, tai yra ta informacija, kuri, man atrodo, nebuvo anksčiau viešinta, būtent apie būto pirkimą nuomai, apie antrinę šiuo atveju būtų rinką. Ne būsto, bet būtų rinką yra šiek tiek skirtumas. Tai tiek, turim porą minučių, nu praktiškai tiesiog laiko nebeturim, bet porą minučių, jeigu būtų kokių klausimų, tai prašau iš auditorijos. Prašau. Kaip bus datomas antrinis būstas? Ar tai, kad šeima ar asmuo turi antrą būtą? Ar tai? Čia geras klausimas. Jeigu jūs neprieštarautumėt, aš jūs geriau suvešiu su registrų centro žmonėm, kurie išskaičiavo ir nes ten yra sudėtinga, pakankamai, kiek suprantu, ištraukti tos duomenys, bet paskui bus galima, jeigu jūs nieko prieš, tada aš jums papasakosiu. Aišku, geriausias būtų turbūt būdas, tai yra pagal žmogaus deklaruotą vietą, tai yra pagrindinis būtas būtų deklaruota vieta, visi kiti būstai tai jau būtų tie laikomi antriniais. Bet gali būti, kadangi duomenys yra duomenys, kokius turi ir bandai prisitaikyti prie jų, tai geriau paklausti registrų centro. Kaip tiksliai jie išskaičiavo.